Sveiki! Ar susimastėte, ko reikia geriems darbams? Tikiu, kad geri darbai kaip natos, iš kurių susideda melodija. Štai taip skamba geras, bet dar nepadarytas darbas. Kiekvieno iš mūsų parama šį gerą darbą truputį pakelia. Todėl tik nuo mūsų paramos priklauso, kokia melodija skambės Lietuva. Ar tai bus gedulas dėl nepadarytų darbų? Ar tai bus odė draugystėje ir tarpusavio paramai? Paukok minutę.